Praėjusią savaitę dalis mokyklų porą valandų atrodė štai taip – tuščios klasės ir pamokų nevedantys mokytojai. Po šio streiko vyriausybė su švietimo darbuotojais pasirašė sutartį, kad nuo kito rugsėjo algos jiems kils 10%. Tačiau dalis mokytojų, priklausančių Andriaus Navicko profsąjungai, naujo ir didesnio streiko ir toliau neatsisako. Tik tai datos parinkimo klausimas. O kada planuotumėte? Na, čia priklausys nuo įvairių procedūrų, nuo to, kaip matysim, greitai galima būtų įforminti tas kolektyvinio ginčo stadijas ir panašius dalykus. Vargu, ar pavyktų tai suspėti dar šiemet, tai turbūt tai persiristų į kitus metus. Po susitikimo su premjeru Sauliumi Skverneliu ir švietimo ministru Navickas pareiškė, iškart po naujųjų per 5000 mokytojų planuoja streikuoti ir reikalauti, kad algos po 10% kiltų kasmet. Taip pat klasėse mažėtų mokinių, būtų persvarstytas etatinis mokytojų užmokestis. Dėl etatinio apmokėjimo nieko nepasakė ministerija, sudarys darbo grupę. Žinom tų darbo grupių rezultatus. Tai yra, jeigu nori klausimą nuskandinti, tai sudarai darbo grupę ir tu žinai, kad tikrai sudarius dar reikiamą savo palankę sudėti, kad tu žinai, kad tu nieko nespręsi. Lygiai tas pats yra ir su mokinių skaičium, su ministru Monkevičiu dar 2002 metais esam pasirašę susitarimą, kad sieksim mokinių skaičiaus klasėje iki 20 pradinėse, iki 24. Ministras reika planuojantiems mokytojams pareiškia, kad viskas Seimo rankose. Vyriausybė šiemet parengė biudžetininkų algų kėlimo strategiją iki 2025, tačiau jis stringa Seime. Yra pateikta Seimui, bet Seimas, na, čia reikia platesnio politinio susitarimo, kad dauguma Seimo būtų stipri dauguma, kad pritartų šitai viešojo sektoriaus darbuotojų strategijai, kuri yra ilgalaikė. Protestą rengė ir Vilniaus universitetas. Praėjusią savaitę prie vyriausybės mitingą surengė universiteto dėstytojai ketvirtadienį ir penktadienį stabdys veiklą ir neves paskaitų. Tai yra protestuodami prieš vyriausybės neveiklumą, jos nesugebėjimą priimti sprendimų ir netgi prieš tą sprendimų priėmimo eigą, kuri dabar ten vyksta, reiškia, mes protestuodami prieš tai paskelbėm laisvadienius du. Universitetas nesutinka, kad algos nuo kito rugsėjo didės tik dėstytojams. Kitų neakademinių darbuotojų, tokių kaip buhalteriai, techniniai darbuotojai, valytojai, šis kėlimas nepalies. Aš manau, kad universitetas žino savo teises, pareigas ir atsakomybę prieš įstatymus. Tik tai galiu pasakyti. Vilniaus universiteto skaičiavimų per protestą paskaitos nevyks daugiau kaip 20 000 studentų. Reporterė Sandra Kindiuk, Vilnius.